Faktai apie tavo mamą, kurių tu nežinojai, bet gali būti, kad ir žinojai. Faktas numeris vienas. Daug metų vykdyti mokslininkų tyrimai atskleidžia neįtikėtiną dalyką. Pati geriausia pasaulyje mama yra tavo. Tik pažvelkite į statistiką. Faktas numeris du. Žodis mama taip pat reiškia auklė, psichologė, organizatorė, teisėja, strategė, vadybininkė, patarėja, kulinarė, slaugytoja, skalbėja, gydytoja, taksistė, koučerė, stilistė ir dar daug kitų profesijų, kurios nebetelpa kadre. Faktas numeris 3. Jis groja saksofonu. Faktas numeris 4. Mamai rūpi, ar tu neišalgęs. Ir nesvarbu, ar paskutinį kartą valgyti prieš 3 dienas, prieš pusvalandį, ar prieš minutę 22 sekundės. Savo mamai tu visada alkanas. Čia į pagalbą ateina vadinamasis VPD. Visuotinis pamaitinimo dėsnis. VPD formulė yra barščiai plus mišrainė plus kotletas plus dar kotletų plus cepelinai plus įrašyk bet kokio kito patiekalo pavadinimą lygų duok lėkštę įdėsiu. Ir paskutinis, tačiau pats svarbiausias faktas. Tavo mama labai tave myli. Primink, kad tu ją myli taip pat. Wow.